Labas, kolega. Pamėtėsi iki oro uosto? Sėsk. Man pakeliui. Ačiū, nebloga mašina. Nusprendė išbandyti laimę mūsų krašte. Po ženklo į dešinę su. Parodysiu, kur užsakymus imti. Na, o aš išvažiuoju. O tau gal geriau pasiseks, sutaupysi pinigų, firmą savo įkursi. Matai, čia bazė. Tokio stovi kiekvienam miestelį pasikrauni ir važiuoji į kitą. O čia žmogus mašina pigiai parduota, bet gali būti daužta. O gal ir nuvaryta. Taisyklių siūlau nepažeidinėti. Mentai mūsų griežti. Jie reikalau sustoti stop, nes ir peršaut gali. O čia aikštelė. Mašinas brangiau parduota, bet be apgaulės. O kairiai posūkis į lenktynių trasą. Skelbimus apie lenktynės rasi pranešimų gaviklyje. Svarbiausia – nepavėluoti į startą. Tarp tikro, jei mašinos nerandi, susisiek raciją su dileriu. Jis tau bet kokią ir kur nori atvarys. Kolonėlė kairiai matai? Jos visos sunumeruotos. Jei sugalvosi iš naftos bazės benziną sistrenomis vežiot, jie tau kolonėlės numerį nurodys, žemėlapį jos pažymėtos. Moka daug, bet krovinys pavojingas, o ir mašinai vilkiką teks keisti. Čia mūsų servisas. Mašina sutvarkys. O jei norėsi, tai ir privalumų visokių taisys. Neuždyka, žinoma. O jei nedaug dievė nuo kelio nulėksi, jos gelbėtojus. O kokia čia bazė su deimantais? Sako, vienu reisiu mašiną atsiperka. Čia deimantų kombinatas. Kalnuose už tarpeklų. Bet be užsakymo tenos jas nekišo. Postas to vienintelį kelią kontroliuoja. Mašina gal ir atsipirks, bet užtat rizika didžiulė. Bandytai čia siauti ir krovinį atimdžiuoti ir pinigus. Ėjau gandas, kad yra dar vienas kelias. Propleisa šaktas. Tik, kad niekas to kelio nerado. Na štai ir atvažiavom. Ką gečiu tau. Sėkmės.